Sveiki, aš esu Gintaras Jekelis ir šiandieną norėjau Jums pasiūlyti tokį būdą išmokti groti gitarą. Jeigu Jūs jau pradėjote mokintis, jeigu Jūs norėtumėte išmokti groti, o galbūt Jūs kažkada bandėte groti, išmokote kelis akordus, paskui susidūrite su tam tikrais sunkumais, praradot motivaciją ir padėjot gitarą į kampą. Taigi, kaip galima mokytis gitarą groti, ypač groti akordais ir dainuoti, šiek tiek originalesniu būdu. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jekelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt. Kada Jūs pradedate mokintis groti gitarą, dažniausiai išmokstate akordą. Dažnai tai būna akordas A, nes jis yra pakankamai ir nesunkus, ir suprantamas, nors nėra pats lengviausias akordas. Sekantis akordas išmokus A akordą būna E. Visi pirštai per vieną stygą persitumi aukštyn. Ir tai nėra labai sunku. Pusvalandis valanda laiko tam skirti ir Jūs jau daugmaž išmoksite šitus du akordus, juos lėtai sujungti. O išmokus du akordus, jau galima pradėti groti ir dainą. Lietuviškų daug dainų, aš nežinau, su dviem akordais, viena iš jų yra Anzelmutė. Palemone sužydėjo visos gėlės, rožės tulpės ir visi kiti žiedai. Pasakyk į mano mielą Anzelmutę, ar susitiksime metropolį vakarais. Taigi, matote, tik du akordai, aukštyn žemyn perstatom, A, E ir akordas E. Toliau išmokom šią dainą, nori mokytis gitarą toliau, nauja daina, nauji akordai, nauja melodija, nauji dainos žodžiai. Ir pasidaro pakankamai sunku, nes vėl reikia mokintis naujus akordus, tai yra kairė ranka, reikia mokintis melodiją, reikia įstot kada, reikia mokintis žodžius ir tai pakankamas didelis iššūkis. Taigi pabandom toliau mokintis groti gitarą, mokintis naujus akordus, bet su tą pačia daina. O jeigu jau mokytis gitarą ar norite patobulinti savo jau turimą žinias, spauskite nuorodą apačioje. Jeigu pirmi du akordai pas mus šitoje dainoje mes išmokom A, M ir E, dabar pagrokime šią dainą nuo akordų DM ir A. Akordas DM ir A. Juos jungiam, trečio piršto pagalba, pirmą antrą pirštą pakeliam, pavažiuom antrą skirsnį, viršui pastatom du pirštus, akordas A pakeliam, pavažiuom į priekį DM. Toks junginys šitų akordų. Ir vėl dainuom tą pačią dainą. Taigi mums reikės mokintis tik kairės rankos akordus. Dešinė ranka, balsas, žodžiai liks tie patys. Palemone sužydėjo visos gėlės, rožės tulpės ir visi kiti žiedai. Matote, tą patį dainą, nauji akordai. Visas dėmesys kairiai rankai ir dviem naujiem akordams. Tokiu būdu mes jau mokame keturis akordus. Pirmų variantų A, M ir E. Antrų variantų DM ir A. Kas čia atsitiko? Kodėl tą pačią dainą mes galime groti ir nuo vienų akordų, ir nuo kitų? Taigi žinokite, kad ir visas dainas galima groti nuo skirtingų akordų pradėti. Tai vadinasi kūrinio tonacija. Nes mes visi, pavyzdžiui, vyrai, suprantam, kad kalba žemesnių, storesnių balsų paprastai negu moteris. Tai mes šiuo atveju AM tonacija buvo, aš dainavau truputį žemiau, storiau, palemonės sužydėjo visos gėlės, o kada grojau nuo DM, balsą truputį paplonau. Tai yra aukštesniai tonacija. Palemonės sužydėjo visos gėlės. Dainuot man nėra labai patogu nuo DM, bet šiuo atveju užduotis man yra išmokti naujus akordus su tą pačia daina. Ir tai vadinasi moduliacija. Kad aš groju nuo vienų akordų tą pačią dainą, sakysim, nuo AM, tonacija AM, groju nuo DM akordo, šiuo atveju vadinsis tonacija, moduliavau į tonaciją DM. Paploninau.
kurie jau grojo gitarą, sakys, kam reikia taip sudėtingai, galima paploninti naudojant stygų prispaudę arba kapadasterį spaustuką. Taip, jie visiškai teisūs, ne, nes aš groju dainą, nu jos uždėjo visas gėlės, paaukštinu, paploninu, patraukiu vienu skirsniu prie, palemonės uždėjo visas gėlės, galiu dar aukščiau, palemonės uždėjo visas gėlės, bet aš šiuo atveju neišmoksiu naujų akordų. O mūsų užduotis, kaip paprašiau išmokti naujus akordus. Taigi jau išmokom akordą A, M ir E, pasimokėm akordą D, M ir A, dabar pasimokome akordus E, M, ir šiuo atveju mums reikėtų akordo B, bet kadangi B pakankamai sudėtingas, mes jį pakeisime į B7. Ir žinokite, gana dažnai galima pakeisti vidury dainos, jeigu jau yra akordas C ar D, pridėti septakordą, jeigu tai yra lengviau, nes dažnai tai ir skamba gražiau. Tai yra tam tikras prieskonis, kuris įneša tokių gražių atspalvių aštrumo truputį į tą skambesį. Taigi mes paimsim šiuo atveju akordą EM ir akordą B7. EM panašus kaip E, tik be pirmo piršto. Tarp šitų akordų bendrai yra antras pirštas, jis palieka vietoje. Antram skirsnį pastatau trečią stygą pirmą ir su pirmu pirštu ketvirtą. Akordas B7. Išmokstu. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ir dabar dainuoju tą pačią dainą. Balsas turės bus pakankamai žemas. Palemonės sužydėjo visos gėlės, rožės tulpės ir visi kiti žiedai. Pasakyki, mano mielą Anzelmutę, ar susitiksim metropolį vakarais. Taigi ta pati daina, nauji akordai dar du, balsas žemesnis. Dainuot man yra sunkiau, bet tuo pačiu lavinu ir balso diapazoną. Ne, kad galėčiau dainuot tiek aukščiau, tiek žemiau, ploniau ir storiau. Mokame 6 akordus su ta pačia daina A, M, E, 1, 2, D, M ir A. Trečias pirštas bendras, čiuožia iš ant trečio skirsnio į antrą ir atvirkščiai, toliau EM ir B7, antras pirštas vietoj. Ir dėja mums prieina dabar lūžio taškas, kada turim pradėti mokintis barre akordus. Turbūt jau žinote, kad barre akordai vadinami tie, kurie su vienu pirštu turi prispausti kelias stygas. Vietoj šito plasmasiuko spaudžiu su pirštu. Taigi pasimokom akordą FM. Pirmam skirsnį spaudžiu visas stygas. Kol kas tik pasistatau pirštą, nespaudžiu. Tada trečiam skirsnį pasistatau penktą ir ketvirtą stygą. Ir šiuo atveju galiu antrą pirštą padėti pirmam pirštui spausti. Ir paminkau. Kaip mokytis barre akordus irgi rasite mano kanale smulkiai aprašytus. Taigi mokausi FM akordą ir jungiu šiuo atveju su akordu C. Tarp šitų akordų trečias pirštas yra bendras. Visus pakeliu trečią palieku ir turiu akordą C. Vėl trečias lieka, pakeliu, pastatau mažiuką, barre, pirmą pirštą paminkau C. FM, C. FM, C. Ir dabar galiu dainuoti dainą. Palemonės sužydėjo visos gėlės, rožės tulpės ir visi kiti žiedai. Bet kadangi mes mokomės ir barą, tai geriau groti FM akordą minkant. Palemonės sužydėjo visos gėlės, rožės tulpės ir visi kiti žiedai. Tuo būdu mes stiprinsim raumenis, fiksuosim padėtį akordų ir stiprinsim visus pirštus. Išmokom jau 4 poras. A, M, E, D, M, A, E, M ir B7, F, M ir C. 4 poros, kiekviena yra po 2 akordus, iš viso jau 8 akordai. O klausimas, kiek yra akordų ir kiek jums reikės mokintis. Prisiminkite gamą. Do, re, mi, fa, sol, si. 7 pagrindiniai garsai. Mes juos verčiam į raides, nes esame instrumentalistai. Ir do vadinam C raide, re, de, mi, e, f, fa.
sol G, le A ir si B. Kartais jį dar vadiname H. Taigi, mums reikės 7 pagrindinių akordų. Ir kad gražiai skambėtų, tai kartais akordai naudojami 2 spalvų. Taip vadinami mažorniai, kada yra tik raidė C, D, G arba minorniai. C, E, D, E, G, E. Taigi, išmokė 7 mažorniai ir 7 minorniai, 14 akordų, jūs mokėsite visus pagrindinius akordus ir galėsite groti savo mėgstamas dainas. Mokomės toliau. Toliau stiprinam savo bare. Prisimenat bare, kaip kruom AM ir E, piršto prispaudimą atliko mums šitas plasmasiukas. Toliau mes jį vietoj plasmasiuko trečiam skirsnį prispaudžiam pirštą ir kruom kaip AM akordą. Akordas CM. Nelengvas, bet pirmiausia mokomės minkėti. Ir toliau visus tris pirštus per vieną stygą aukštyn. Ir vėl minkom. Lygiai tas pats, kaip buvo AM ir E. Tik nereikėjo bare. Aukščiau paminkom. Ir vėl dainuom dainą. Palemonė sužydėjo visos gėlės, rožės tulpės ir visi kiti žiedai. Ir kada išmokstame bare, tampa viskas jau šiek tiek paprasčiau. Šiuo atveju išmokom akordus C, M ir G. Jūs turbūt žinote, kad G akordą galim išgauti ir paprasčiau. Bet šuolis iš šito C, M į G yra pakankamai sudėtingas. Todėl bent kiek pradėjus groti, lengviau būna, kad ir naudojant bare, bet sujungti G imti trečiam skirsnį. Tai yra tas pats akordas G, gali būti ir trečiam skirsnį, ir laisvom stygom panaudojant. Kadangi išmokstam bare jau 2 akordus, toliau labai viskas paprasta. Tik pavažiuom ranką per vieną skirsnį, pozicija visa išlieka tas pats, akordas BM. Smulkė BBM akordą galite vėl rasti kanale. Ir akordas Fa dies. Ta patį darom minkom. Jeigu ranka pavarsta, atpalaiduojat ramiai, duodat pailsėti, per jėgą nereikia. Čia ne sportas, muzika. Ir vėl paminkom. Toliau ką? Dainuom dainą. Palemonė sužydėjo visos gėlės, rožės tulpės ir visi kiti žiedai. Jau mokam kiek porų? Viena, D, M, 2, E ir B, 7, 3, F, M ir C, 4, C, M ir G, 5, B, M ir F, D, S, 6. Ir paimsim dar vieną porą. Lygiai tą patį darom. Patraukiam per vieną skirsnį artin. Bus akordas B bemol M minor. B bemol M. Ir pirkšta aukštin akordas Fa, kurį mums reikia mokėti. Ir aišku, pirmam skirsnį spaus barai yra sunkiausia. Todėl ir rekomenduojau pradėti nuo trečio skirnio CM, kur stygos, kaip matot, daugiausia vibracijas lengviau spausti bus čia, o labiausiai įtempta bus prie plasmasiuko, todėl F mokintis yra pakankamai sunku ir bare geriau mokintis pradant trečiam, ketvirtam skirsniuose tam tikrus akordus. Šiuo atveju mes jau nuo trečio skirsnio priėjom iki pirmo ir mokomės B bemol, M ir Fa. Palemonė sužydėjo visos gėlės, rožės tulpės ir visi kiti žiedai. Jau turim 7 poras, turim 14 akordų. Bet kadangi mes tam tikrus akordus šiuo atveju pasimokėm ir papildomos su diezu, Fa diez akordą, mums liko dar išmokti D akordą. Pora su D akordu, gausis akordas GM. Tai pamenat, mes
Gruom CM trečiam skirsnį ir pakeliam visus tris pirštus. Dabar tą patį padarom, bet prispausti su antrų pirštų mums nereikia. Paliekam tik du pirštus ant penktos ir ant ketvirtos stygos. Taip pat kaip kažkada buvo FM. Trečiam skirsnį, pirmam vadinasi Fa di, M, FM, o trečiam vadinsis GM. Ir jungiam su akordu D. Tai yra šuolis, nelabai patogus, o šioks toks rimtesnis iššūkis, bet jau mes mokėsime visus akordus groti, visus pagrindinius akordus. Ir kadangi mes ne tik grosim akordus ir mokinsimės, bet ir dainuosim dainą, tai mes išmoksim, kas yra labai svarbu, sujungti grojimą su balsu, su vokalu. O tai dažnai būna labai rimtas iššūkis, nes išmokstama groti gitarą, viskas gerai, galiu padainuoti dainą, puiku, bet kada reikia pradėti groti ir dainuoti, nieko nesigauna. O čia mes lavinam ir dainavimą balsą, ir grojimą akordus. Ir mūsų smegenys suprato, kad groti ir dainuoti vienas failas, ir visos kitos dainos eis jau žymiai paprasčiau. Taigi, GM. Palemonės sužydėjo visos gėlės, rožės tulpės ir visi kiti žiedai. Toks mokymosi būdas. Viena daina, visi akordai. Nors daina turi tik du skirtingus akordus. Tai jums užtruks tikrai ne vieną dieną, ne savaitę, netgi ne mėnesį. Bet jeigu jūs išmoksite groti gitarą ir dainuoti per 2-3 mėnesius, manau, bus puikus rezultatas. Nes puikiai žinote, kada vaikai pradeda lankyti kažkokius būrelius ar užsiėmimus, per 2-3 mėnesius jie nelabai ką išmoksta, dar pasiekė ir mes iš jų nereikalavom kažkokių ypatingų rezultatų. O patys susikaupę, skirdami į dieną po pusvalanduko bent laiko, geriau po valandą, savo svajonę per 2-3 mėnesius galėsim įgyventi. Manau, verta. Sėkmės, kantrybės ir grokime gitarą kartu. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.